Evangelija pagal Luką 17 skyrius nuo 20 eilutės. Fariziejų paklaustas, kada ateis Dievo karalystė, Jėzus atsakė: Dievo karalystė neteina regimai. Niekas nepasakys, žiūrėk jį čia arba žiūrėk jį ten. Nes štai Dievo karalystė yra tarp jūsų. Ir jis tarė mokiniams: ateis dienos, kai norėsite išvysti bent vieną žmogaus sūnaus dieną ir nepamatysite. Jums sakys, žiūrėkite čia, žiūrėkite ten, nesekite jais ir neikite paskui juos. Kaip tvykstelėjęs žaibas nušviečia viską nuo vieno dangaus pakraščio iki kito, taip savo dieną pasirodys ir žmogaus sūnus. Bet pirmiau jis turės daug iškentėti ir būti šitos kartos atmestas. Kai buvo Nojaus dienomis, tai bus ir žmogaus sūnaus dienomis. Jie valgė, gėrė, tuokėsi ir tuokė, kol atėjo diena, kai Nojus įlipo į laivą. Tada užėjo tvanas ir visus sunaikino. Tai buvo ir Loto dienomis. Jie valgė ir gėrė, pirko ir pardavinėjo, sodino ir statė. O tą dieną, kada Lotas paliko Sodomą, iš dangaus krito ugnis bei siera ir visus sunaikino. Šitai bus ir tą dieną, kai pasirodys žmogaus sūnus. Kas tą dieną bus ant stogo, o jo daiktai viduje, teneli pažemin jų pasiimti, o kas laukose, ten negrįžta namo. Prisiminkite Loto žmoną. Kas tenksis išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras. O kas ją praras, tas atgaivins ją. Sakau jums, tą naktį dviese miegos vienoje lovoje. Ir vienas bus paimtas, o kitas paliktas. Dvi mals drauge ir viena bus paimta, o kita palikta. Du bus lauke ir vienas bus paimtas, kitas paliktas. Tada jie atsiliepė, o kurgi viešpatie? Jis atsakė, kur tik bus lavonų, ten sulėks ir maitvanagiai. Tai buvo Dievo žodis. Dangiškasis Tėve, mes prašome mūsų viešpaties vardu, kad tu pamokytum mūsų savo žodžio. Ir kai mes susirenkame sekmadienį drauge skaityti tavo žodį, suprasti jį ir pritaikyti savo kasdienėme gyvenime, mums reikia, kad tu šventoji dvasia būtų mūsų pagalbininkas, kad mes suprastumėm senąjį tekstą, šventąjį tekstą, kurį be tavo dvasios apšvietimo ir pagalbos bei galinimo mes vargu bau ar suprasim, vargu bau ar sugebėsim kažką išmokti ir turėti ir bręsti ir augti Jėzuje Kristoje. Todėl prašome, kad tu veiktum mumyse, įgalintum mane ir kiekvieną, kuris klauso, kad viešpatėta žodis nebūtų veltui, bet atneštų puikių vaisių išganimui kiekvieno, kuris girdi ir klauso. To prašo mūsų viešpaties vardu. Amen. Prisėskim visi. Fariziejai paklausė Jėzaus, kada gi ateis Dievo karalystė. Iš tikrųjų, jeigu mes pasižiūrėsime į Evangelijų tekstą, jeigu mes nagrinėsime Evangelijos žinę, mes pamatysime, kad Jėzaus tarnystė tai ne kas kita, kaip Evangelijos žinios, gerosios žinios skelbimas, tai žinios apie Dievo karalystės skelbimas. Pavyzdžiui, Morkaus Evangelija, pirmas skyrius 14-15 eilutės sako, kai Jonas, krikštytojas, buvo suimtas, Jėzus atėjo į Galilėją ir skelbė Dievo karalystės Evangeliją. Atėjo metas, prisertino Dievo karalystę, atgailaukite ir tikėkite Evangeliją. Ir ką daro Jėzus? Jėzus ir skelbė tą karalystės žinę. Jisai moko karalystės palaiminimus, jisai moko karalystės dėsnius ir principus, atskleidžia santykius, kokie yra karalystėje, požiūrius ir taip toliau ir panašiai. Taigi, Jėzaus skelbimu, jo mokymu, jo tarnystės
visas įkūnymas ir yra tos karalystės anonsavimas, kelbimas, laukta karalystė. Ta karalystė, apie kurią svajojo žydai nuo trėmimo dienos, nuo pirmos trėmimo dienos iki tos sugrįžimo dar išryškėjo, paskui vėl paskesnių okupacijų. Šimtmečiais lauktos karalystės idėja, mintis, svajonė prisertino prie jų. Ji jau pasiekiama nuo Jėzaus. Ji prisertino taip, kad Jėzus sako, reikia pasiruošimo. Mes turim būti pasirengę, jūs turit būti pasirengę, nes karalystė prisertino. Todėl reikia poros dalykų. Pirmas dalykas, reikia atgailos, reikia pasikeitimo, reikia atsivertimo, reikia pasitaisimo. Ir aišku, žydai, nemaža dalis žydų žmonių, Dievo tautos žmonių, jie pasiduoda šitam dalykui, Jono Krikštytojo kviečiamai atgailai, Jėzaus. Bet skamba kiek keistokai, jeigu mesgi Dievo tauta, kodėl mums reikia atgailauti? Mesgi šiaip jau normalūs esam, viskas su mumis gerai. Ir antras dalykas, ką Jėzus sako, reikia tikėjimo, tikėjimo į Kristų. Reikia priimti tą priemonę, per kurią Kristus, tiksliau Dievas, nusprendęs yra mums atskleisti savo karalystę. Taigi tikėjimas į Kristų yra ta išteisinimo priemonė, mokinystės pagrindas, viso išganimo pamatas, ant kurio stovi atgaila ir tikėjimas į Jėzų Kristų. Taigi, taip, tik tokiu būdu mes galime priimti Kristų į savo širdį, tik per atgailą ir tikėjimą, tik tokiu būdu mes galim gauti nuodėmių atleidimą. Nėra kito kelio, nėra kito būdo. Mes galvojam save ėsdami, grauždami, darydami gerus darbus, mes gausim nuodėmių atleidimą, bet nėra kito kelio, kaip gauti išganimo dovaną. Atgailaujant ir tikint, niekaip negalime pradėti sekti paskui Kristų, niekaip negalime likti ištikimi jį sekdami, kaip tik tikėjimu. Tikėjimu į Jėzų Kristų, kaip tik tai nuolankiai jį sekant, kaip tik tai gyvenant atgailos gyvenimą. Fariziejai, nors ir pietaudavo kartais su Jėzumi, nors ir bendraudavo Jėzų, bet jie buvo jam priešiški, todėl jie ir klausė, klausyk Jėzų, tu čia skelbi karalystę, tu čia kalbi apie tai, kad karalystė jau ateina, bet mes laukiam, nesulaukiam, bet karalystės nėra. Klausom, stebėm, analizuojam tavo mokymą, sekam tavo veiklą, o karalystės? Nu, kuri nėra? Nu, nėra. Mato minės, daug kas sako, kad vyksta kažkokie stebuklai, nu, tebūnie, bet kur ta karalystė? Kada ji pasirodys? Kada ji pasirodys? Jie klausė Jėzaus. Manau, kad daugelis žmonių, faktiškai visa tauta, visi mąstė taip, net Jėzaus mokiniai taip mąstė, ir jie galvojo, karalystė pasirodys panašiai taip, kaip iškilaus karaliaus Dovido dienomis. Buvo toks karalius Dovidas, prieš 1000 metų gyvenęs Jėzaus laikotarpį, 1000 prieš Kristų, kuris tam tikrų būdų karalystė atneša ir įtvirtina. Jis buvo periferijų kažkoks vadas, gyveno provincijoje, gyveno kažkur pabėgęs, slapsėsi olose, bet žmonės rinkosi apie jį. Ir mes matom panašų dalyką ir fenomeną Jėzaus gyvenime, kad aplink Jėzų būrėsi minios. Jisai gyvena kažkokioj, būna Galilėjoje, kaime, toli nuo sostinės, nuo įvykių, bet jis sutraukė minės. Ir po truputėlį Dovidas įgavo žmonių pasitikėjimą, žmonių meilę, kariuomenę ir ne tik tai tą politinę galę, bet ir karinę galę, kol galiausiai jisai ateina į tam tikrą pagrindinę sceną Izraelio ir tampa karaliumi, įvykė vidinius priešus, apjungia tautą, įvykė išorinius priešus ir tvirtina savo karalystę ir monarchiją. Taigi jie visi galvoja, o kaip karaliaus Dovido dienomis, taip ir šitom dienom ta vat Dievo karalystė turi būti tokia pat. Tik tai bėda ta, kad karaliaus Dovido karalystė po kelių šimtų metų subirėjo. Jis kilo po Saliamono į dvi karalystės, o paskui jinai tiesiog pražuvo. Bet dabar Dievo karalystė atėjusi, jin turėtų išlikti per amžius taip, kaip žada pranašai. Taigi Jėzus populiarus, subūrė minės. Mes paskaitysim neužilgo, ne paskaitysim, bet skaitysim neužilgo, kad Jėzus įžengs į Jeruzalę
apsuptas minių, kiek keistoka, kad jisai nejoja ant žirgo kaip karalius ir kaip karinis lyderis, bet ant darbinio gyvulio asilo. Mums čia pažeminimas asilas, žydams tai nebuvo pažeminimas, tai buvo tiesiog kitoks transportas. Bet jiems tai buvo pretenzijos ženklas. A, jis eina į sostinę, kas dabar bus? Jis turi savo programą, jis kalba apie ženklus, daugelis tiki, kad jis juos daro. Taigi, fariziejai sako, ei, nu, tai kada, kad karalystė, parodė, kaip čia bus dabar, kada jis ateis. Ir Jėzus sako, atsako jiems, Dievo karalystė neteina regimai. Niekas nepasakys 21 eilutė, žiūrėk į čia arba žiūrėk į ten, nes Dievo karalystė yra tarp jūsų. Taigi žiūrėkim, Jėzus atsako netikėtinai, sako, Dievo karalystė nesukuria sensacijos. Tie žmonės galvoja, kad jeigu ateis Mesijas, kai ateis Mesijas, bus sensacija, bus kažkokie reikšmingi įvykiai, bus tos žinių kanalai visi įsijungs vidurį dienos ir pasakos sensacingą žinią, kad dabar įvyksta tas ir tas, visi gaus žinutės telefonuose ir išskaitys, o ar girdėjai, ar matėjai, vyksta tas ir tas, mes dabar gaunam politinę galę, mes dabar kalsim romėnams į nosį, mes dabar būsim nepriklausomi, mes įgausim dabar tokios galios, kad būsim nebe uodega, kurią visgina, bet būsim galva, kuri daro sprendimus ir priima visus esmingiausius ir svarbiausius sprendimus. Tačiau Jėzus sako, Dievo karalystė nekuria sensacijos, ne taip, kiek kuria. Ne taip, kaip politinių, klaninių, etninių, rasinių, religinių ambicijų grupės tai daro. Jie sako, jūs to nepamatysit, nes Dievo karalystė neteina regimai. Dievo karalystė, Jėzus sako, neteina taip, kaip pasaulietinė valdžia, kaip valdžia, kuri laimi rinkimus, ateina į sostą, kaip karalius, kuris įveikia savo priešininką su triukšmu, su žiniasklaidos dėmesiu, su spaudos konferencijomis, su rampomis, su apšviestais prožektoriais, ir dalykai su TV transliacijomis, specialiom laidom, su šventėmis, iškilmėmis, inauguracijomis ir kitais dalykais. Taip Dievo karalystė, Jėzus sako, neteina. Jis nuolat ir nuolat pabrėžia, nuolat savo mokymą pabrėžia, kad Dievo karalystė, jinai ateina tyliai, ne atvirkščiai, ne garsiai, ne taip, kaip mes, žinot, vakare žiūri filmą per televizorių, žiūri ramų filmą arba įtemptą siužeto dalį ir sakai, puuu, įsijungia reklama, dvigubai garsiau groja, ryškios spalvas kažką, ha, ir tokio, ne, karalystė taip neteina į žmogaus gyvenimą. Karalystė ateina tyliai. Karalystė beldės į žmogaus širdį. Kaip augantys kviečiai, niekad ne simbolais neskambina augantys kviečiai, kad mes augam. Matai, kiek pasistebėm. Per parą užaugom 0,3 mm. Bum. Net neregėsi, net nepamatysi. Šeimininkas, Jėzus sako, miega, bet kviečiai auga. Karalystė yra kaip paslėptas lobis, kuris nemėgsta daugelio akių, nemėgsta viešumos. Jis paslėptas. Atvirkščiai patrauktas nuo dėmesio lauko. Patrauktas nuo rampos, patrauktas nuo kelio, paslėptas negyvenamoj vietoj. Kaip slaptos mintys yra karalystė, kaip intymios mintys, kai mes persvarstom savo gyvenimą, kai būnam tyloj, kai laikomės atstumo nuo kitų ir svarstom esminius savo gyvenimo dalykus, kai mes nenorim apie tai kalbėti viešai. Aš dar nepasirengęs, mes sakom, apie tai kalbėti viešai. Kai mes svarstom pačius svarbiausius savo gyvenimo dalykus. Mes norim tylos, mes norim privatumo. Taip ir Dievo karalystė. Senasis pranašas Elijas ieškojo Dievo ir Dievas jį pasiuntė, kad jis atrastų save, kad jis atrastų patį Dievą. Ir pirmoji karalių knygų 19 skyriui viešpats tarė, išeik ir atsistok ant kalno prieš viešpatį. Ir tada buvo didelė ir smarkė audra, kuri ardė kalnus ir trupino uolas. Bet audroj nebuvo viešpaties.
Jis išgyveno neįtikėtiną dalyką. Įsivaizduojam audrą, kuri greuna kalnus, kuri performuoja landšaftą. Bet ten, sako, nebuvo viešpaties. Triukšmas, gale. Ten audros drebėjo žemė. Bet žemės drebėjime nebuvo viešpaties. Pum, žemės drebėjimas. Skyla žemė, vyksta netikėtini dalykai ir taip toliau. Žemės drebėjimui praėjus pakilo liepsnos, bet ir liepsnose nebuvo viešpaties. Dar kita stichija. Ir tuomet pasigirdo tylus ramus balsas. Taigi, viešpats nėra šaumenas. Dievo karalystė nėra šau pasaulis. Dievas veikia tyliai. Dievas veikia regimą akim nepastebimai. Dievas ateina į širdį, į žmogaus, beldžiasi į jo sąžinę, jo sielą. Ir mes kartais galvom, o tikras šlovinimas tai yra. Bet tikras šlovinimas, Dievo garbinimas nėra, nežinau, muzikos harmonija, instrumentų įvairovė, tobulai suderinti balsai, bet dvasia ir tiesa. Tikras Dievo pagarbinimas įvyksta kaip to šimtininko, kuris stovėjo prie nukryžiuoto Jėzaus ir sako, šitas iš tikrųjų buvo Dievo sūnus. Tai buvo minties svarstymai, tai buvo širdies dalykai, atsiribojus nuo minios, svarstant prieš faktą, prieš tikrovę, prieš realybę, prieš Kristų, prieš kryžių, savo širdį ir savo sąžiniai. Taigi, pasišventimas Dievui, evangelijos suvokimas, Kristaus priėmimas vyksta tyliai. Kai mes norim persvarstyti savo gyvenimą, permastyti, kai siekiam pasikeitimų, kai atgailaujam prieš Dievą. Tai vyksta be išorinio efekto, be sensacijos. Ir mes apsigaunam kiekvieną sykį, kai galvojam, kad Dievas savo darbą dirba taip, kaip pramogų ar verslo pasaulis. Ar politikų pasaulis. Ne. Viešpats daro savo darbą tyliai. Jėzus tęsia toliau, jisai sako, Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Ir čia fariziejai galėjo sutrikti, kaip čia dabar suprasti, jau tarp mūsų. Jau karalystė yra, kaip suprasti, yra tarp mūsų. Ką tu nori pasakyti? Ką mes kažko nespėjom, laikraščių paskaityti šiandien ryte nespėjom. Ar jau čia mes paskelbėm nepriklausomybę, kažkas įvyko, ko mums nesakė, ko mes nesužinojom. Gal dar joja ant asilų, gal ant asilų joja, dėl to mes nesužinojom. Tų žinių netnešė mums, kad kažkas vat, įvyko. Kaip jau, kaip čia dabar vystas vyksta? Romėnų vėliavas dar iškeltas. Niekas mūsų nepakvietė į maldos pusryčius. Mes nedalyvavom, kažkokio tai karaliaus, prezidento, mero inauguracijai. Kaip čia dabar jau yra tarp mūsų? Kaip tu čia dabar pareiški? Teisingas aiškinimas. Ne tai, kad kiekvieno mūsų širdy yra Dievo karalystė. Ne. Jos nėra mumyse. Ji yra išorinė mums žmonėms. Ir Dievo karalystė yra pats Jėzus Kristus. Jis yra Dievo karalystė. Jis yra karalystės įsikūnijimas. Jeigu mes galvojam, o Jėzus fainai, man patinka, bet o kas ta karalystė? O kaip bus tenai, kai busim karalystėj? Jeigu tu žiūri į Jėzų ir ieškai dar kažko, ne. Jis ir yra toji karalystė. Jis yra Dievo karalystė. Jo buvimas mūsų tarpe, tuometiniams žmonėms, tų žmonių tarpe ir buvo karalystė jau yra tarp jūsų. Jūs ją galite paliesti, jūs ją galite išgirsti, jūs su ją galite bendrauti ir tiesą pasakius dabar tai darote. Bet netikit, dėl to ta karalystė nedaro poveikio. Netikit, dėl to jūs nematot. Netikit, dėl to jį nieko nekeičia. Taigi, kas priėmė Jėzų, tas priėmė karalystę. Kas atgailavo prieš Jėzų, tas yra pasirengęs karalystę. Kas patikėjo į Jėzų kaip į savo išteisinimą, tas yra vertas eiti į karalystę. Tas jau yra karalystė.
Ir jie sako, jau. Karalystė yra mūsų tarpe. Taigi jį radome Jėzų. Mes radome ir Dievo karalystę. Jei ją radome Jėzų, mes radome vartus į tą karalystę. Todėl bet koks kalbėjimas, kai kažkas žmonės sako, žiūrėk į čia, žiūrėk į ten ir panašiai. Jeigu mes kalbam ne apie Jėzaus asmenį, mes klystam ir klaidinam kitus, Jėzus sako. Sensacijos ieškantys fariziejai to nematė. Sensacijos ieškantys žmonės, mūsų žmogiškoji prigimtis, to nepastebi. Mums reikia apreiškimo, mums reikia šventosios dvasios veikimo mūsų širdyse, kad mes tą tikrovę priimtumėm ir suprastumėm. Taigi, jie laukė sensacijos, bet jos nebuvo. Tačiau, kai tikroji sensacija įvyko, jos jie nepastebėjo. O tikroji sensacija yra Kristaus kryžius. 25 eilutėje sako Jėzus, bet pirmiau jis turės, žmogaus sūnus turės daug iškentėti ir būti šitos kartos atmestas. Taigi Jėzus nesako, kad sensacijos nebus. Tačiau tikroji sensacija ir skandalingoji žinia yra tai, kad Dievas tapo žmogumi. Tai, kad jis gyveno tarp mūsų, kad mes galėjome regėti Dievo šlovę, kad mes galėjome regėti Dievo pilnatvę, tikrą žmogų ir jo darbus, kad mes turėjom galimybę pažvelgti tiesai ir teisumui į akis, kad malonė ir gailestingumas valgė ir gėrė su mumis, buvo kartu, kad kalbėjo mums suprantamus žodžius, kuriuos mes galim suvokti ir suprasti, palyginimus, kurie mums teikia prasme, kad darė ženklus, kad suprastume ir patikėtume. Štai sensacija. Dievas tampa žmogum ir dar daugiau. Ne tik tampa žmogum, bet šis teisusis bus pasmerktas, bus paniekintas, bus palaikytas grėsme nacionaliniam saugumui ir nuolankiai, kabutėse, bus atiduotas į okupantų rankas, kad būtų nužudytas. Jis bus pažemintas. Jis nuolat bus žeminamas iki galo, iki pat mirties. Kankinamas ir nukryžiuotas. Gyvybės davėjas bus nužudytas. Atėjo šviesa ir ji bus užgesinta. Tiesa bus nutildyta. Liudytojas bus užčiauptas. Teisumas paniekintas. Teisusis nužudytas. Ir tai turi būti. Prieš tai, kai karalystė išsipildys. Tai turi būti. Tai yra būtina sąlyga, kad karalystė įsigyvendintų. Ačiū Dievui, kad tiesa negali likti melo šešėlėje, tamsa negali veikti šviesos, nedorybė teisumo, nuodėmė negali veikti šventumo. Jėzus prisikelia iš numirusių. Štai geroji Evangelijos žinia, kad tokiu būdu Dievas atskleidžia tiesą. Jėzus atėjo gyventi teisiai ir numirti iš nusidėlius, už neteisiuosius. Štai Dievo karalystės sensacija. Štai Dievo karalystės skandalas. Štai tikroji žinia. Štai tikras, sakykime, nesusipratimas, nelauktas ėjimas, netikėtas posūkis. Štai karališkas manevras, kurio negalėjo tikėtis joks Napoleonas, joks Cezaris, joks Erodas, joks žmogus. Tikroji sensacija yra Kristaus atpirkimo kryžius. Ir tai žinia, kuri perskrodžia ir keičia visų žmonių gyvenimus. Todėl Jėzus įspėja, nes jis čia kalba jau savo mokiniams. Jisai kalba savo mokiniams, kad mes turim būti labai dėmesingi. Mes turim būti labai dėmesingi tam, ką mes klausom Jėzaus lūpose. Nes klaidos kaina labai didelė. Jei nesuprasim žinios, tai mums kainuos labai brangiai. Jei praleisim progą tinkamai pasirinkt, tinkamai gyvent, atgailaut ir pakeis savo gyvenime, nieks nepažadėjo mums, kad mes turėsim antrą šansą ir progą. Jei galvojam, kad gyvenimas tai yra žaidimas ir aš jį kontroliuoju, reikia dar kartą pagalvoti. Gyvenimas nėra nei žaidimas, nei tu jį kontroliuoji, Jėzus mums sako.
Ir ta ištara, kurią Jėzus kalba apie įvykius, apie Nojaus ir Loto dienas, paskui pasižiūrėsim, mes ne iki galo suprantam ir mums aišku, apie ką čia Jėzus iš tikrųjų kalba. Apie tai, kad vieną dieną, kaip tvykselė žaibas nušviečia viską, 24 eilutė, nuo vieno dangaus pakraščio iki kito, taip savo dieną pasirodys ir žmogaus sūnus. Ir toliau 26 eilutė ir toliau sako, kaip Nojaus dienomis buvo, taip ir Loto dienomis, 28. Tą dieną pasirodys žmogaus sūnus, 30 eilutė, 31. Kas tą dieną bus ant stogo, jo daiktai viduje dienelį pažemyn, pasimti, o kas laukose, tai negrįžta namo. Prisiminkite Loto žmoną, kas tenksis išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras ir taip toliau. Taigi, mes iki galo nežinom, apie ką čia kalba Jėzus. Yra dvi versijos. Pirmoji versija, kad Jėzus kalba apie savo antrąjį ateimą. Mes šiandien minime adventą, tai Kristaus pirmąjį ateimą. Bet paprastai bažnyčia prisimena ir tai, kad Jėzus taip pat antrą kartą ateis į šitą žemę. Kai pirmas įkys atėjo, kad gyventų teisiai, ir numirtų už visus neteisiuosius, dabar jisai yra Dievo tėvo dešinė ir vieną dieną sugrįž, kad atlygintų visiems teisiesiems ir duotų tinkamą atpildą visiems, kurie neatgailavo ir nepriėmė Dievo malonės. Tai viena versija, kad čia kalbama apie antrąjį Jėzų ateimą, bet yra kita versija, kad kalbama apie baisiuosius 70-uosius metus, kurie įvyko Izraelio žemėje, nes faktiškai kelios dešimtys metų po Jėzaus gyvenimo žydų tauta sukyla prieš Romą, prieš Romos imperiją. Jie nori nusimesti Romos naštą, jungą ir jie sukyla. Paskerdžia, papjauna vietininkus Romos ir Roma parodo savo galę. Roma ateina su savo legionais. Lietai, kaip tikra imperinė gale, užtikrintai ir be gailesčio. Romėnai parodo tikrą teismą, parodo, kas jie buvo tokie, kokie jų valia. Sakoma, per tą karą, kai Izraelis buvo nušluotas nuo žemės paviršiaus, kai miestai buvo paimti, Jeruzalė, paskui Masada, kaip paskutinė citadelė, buvo nužudyta 1,1 milijono žydų. Po to 1900 beveik metų Izraelis neegzistavo kaip valstybė. Žydai negalėjo grįžti tą žemę. Buvo baisus kraujo praleimas. Ir mes iki galo nežinom, apie ką čia Jėzus kalba, ar kalba apie savo antrąjį ateimą, ar kalba apie tai, kas tiesiog bus tai kartai, dar jo liudininkai tai pamatys. O gal čia tinka ir tam įvykiui, ir žydams, kurie išgyvens tą baisų teismą ir mums, kurie laukiame Kristaus dienos. Žydų sukilimo atveju, krikščionims, klausnumas Jėzaus žodžiams išgelbėjo jų gyvybę. Netikėtinas dalykas buvo, kai Romos legionai pradėjo artintis prie Izraelio žemės, krikščionis prisiminė šitos Jėzaus žodžius, kad tie, kas pamato tą sunaikinimo mašiną, jie turi bėgti. Nebegrįžk į namus, nebegrįžk į miestą, bet bėk į kalnus. Tiesiog bėk, nieko nebeim, bėk ir taip išgelbėsi savo gyvybę. Krikščionis paklausė šitų žodžių ir elgėsi priešingai negu žydų patriotai. Žydai galvojo, karo metu, ką reikia daryti, bėgti į citadelę, bėgti į sienomis apstatytą namą, bėgti į tvirtovę ir tu būsi saugus. Žydai bėgo į tvirtovę, krikščionis bėgo į kalnus. Žydai bėgo į citadelės, krikščionis tiesiog paliko visą savo turtą ir bėgo. Krikščionis išsaugo savo gyvybę, žydai buvo apsupti ir lietai nukankinti ir išžudyti. Evangelija mus kviečia priimti sprendimą ir netidėlioti, nepaniekinti žinios, kuri vienintelė mums gali išgelbėti gyvybę. Mes kartais darom klaidą. Tai būdinga mums žmonėms. Ir prisiminkim labai svarbų dalyką, kad šitie pamokymai skirti ne tiems, kurie atmetė tikėjimą, bet skirti mokiniams. Jėzus kalba čia mokiniams. Jis jau nebe su farizėjais kalba, bet jis kalba savo mokiniams, savo sekėjams. Ir sako, jūs turit išmokti, jūs turit įsisąmoninti dalykus.
Nes mes dažnai galvojam, taip nutinka mums dėl kūniškos prigimties. Mums Jėzaus kvietimas, jo žinia, jo svarba praranda prioritetą. Mes klausom Jėzaus žodžių, klausom pamokslo ir jeigu mes mylim Kristų, žiūrėk, mūsų širdis susijaudina, pradeda rūpėti tą žinią. Bet kas vyksta laikui einant, jeigu nepadarom sprendimo, jinai taip atslūksta, jinai praranda savo įtampą, jinai kaip arbata atauštą ir nustoja savo aktualumo. Kaip buvo Nojaus dienomis, 26 eilutė sako, taip bus ir žmogaus sūnus dienomis. Jie valgė, gėrė, tuokėsi ir tuokė, kol atėjo diena, kai Nojus įlipo į laivą. Tada užėjo tvanas ir visus sunaikino. Nojus, šventas raštas sako, gyveno tokiam tiesioginė žodžio prasme prieš tvaniniam laike. Ir ten tyrinėtojai sako, kad apie 100 metų Nojus statė arką. Tuomet žmonės gyveno ilgiau ir taip toliau. Tai buvo ilgas laikas, nežmoniškai ilgas laikas. Projektas buvo milžiniškas. Ir ilgainiui, Nojus pradėjo daryti kažką, ko nieks nedarė. Ir jis galvo, kas čia yra? Nu kada bus, kada ta karalystė, kada tas lietus, kada tvanas prasidės? Ir visi galvo, gal tikrai prasidės. Jie pripučiamas valtis pradėjo pūstis ir turėti namuose. Bet kaip nevyksta, taip nevyksta, kaip nevyksta, taip nevyksta. Ilgainiui visi apsiprato, kad keistuolis Nojus užsiemęs kažkokiu projektu. Tvarko, daro kažką, meistrauja, supirkinėja dideliais kiekiais medieną, kažką daro, žvėreliais labai domisi ir taip toliau. Visi priprato. O gyvenimas kaip buvo, taip ir tebėra. Reikia gyvalgyti, reikia gerti, reikia tuoktis, reikia tuokti. Kodėlgi mums reikia tikėti Nojumi? Juk nieks nevyksta. Čia priežodis yra. Darai kažkokią nesąmonę kaip Nojus. Tušio užsiemimų užsiminiai. Mes aišku nesakom, krikščionybė nesako, ir Jėzus nesako, kad valgyti, gerti, tuoktis ar tuokti yra nereikšmingi dalykai. Visa tai svarbu. Krikščionybė skelbia, kad tai svarbu. Bet visa tai turi savo vietą gyvenime. Dievas yra svarbiau negu buities dalykai, negu tai, kas yra mūsų gyvenimo kasdienybė. Krikščionis, Kristaus mokiniai kviečiami jo žodį, klausnumą Kristui laikyti aukščiau negu visus kitus prioritetus. Tiesiog laikyti aukščiausio prioritetos svarbos klausimų. Ir staiga, visi gyvena kaip gyvenę. Perka, valgo, geria, daro ir taip toliau. Ir staiga ateina tvanas. Staiga pasikeitimai, staiga teismas, staiga tikrovė atsiskleidžia tokia, kokia buvo. Staiga pasirodo, kad Nojus buvo teisus. Kas buvo pridengta, kas buvo paslėpta, tapo akivaizdu. Bet fatališka ir nepakeičiama daugeliui. Jėzus sako, tai buvo ir Loto dienomis. Jie valgė, gėrė, pirko ir pardavinėjo, sodino ir laistė. O tą dieną, kada Lotas paliko Sodomą, iš dangaus krito ugnis bei siera ir visus sunaikino. Šitai bus ir tą dieną, kai pasirodė žmogaus sūnus. Labai panašus scenarijus kaip Nojaus dienom. Praplėsta šiek tiek. Valgė, gėrė, pirko, pardavė, sodino, statė. Taigi, yra teisusis, kuris kažkaip keistai gyvena, neprisijungia prie mūsų, nesilinksina, kaip mes linksminamės, turi kažką savo tvarką, savo etiką, bet viskas vyksta taip, kaip įprasta. Mes gyvenam gyvenimą, verdam savo sultise, kol vieną dieną atėjo teismas, sako Jėzus. Ir Loto istorija įneša tokį vieną labai svarbų aspektą, kad Loto istorija įneša dramos, nes atsiranda individualumo bruožas. Jei Nojus išgelbsti savo sielą ir savo šeimos, tuo tarpu Lotas neišgelbsti savo žmonos. Prisiminkite 32 eilutę, Loto žmona, sako Jėzus. Taigi Lotas turėjo pabėgti greitai iš Sodomos miesto, nes Sodomos miestas buvo pilnas nuodėmės. Ir Dievas sako, aš sunaikinsiu jį, bėg, pasiemi žmoną, dukras, dukrų vyrus, vyrai nenori, tik dukras pasim, bėg. Ir nežiūrėk atgal. Ten vyks baisus dalykai. Nesidaryk atgal. Jei darysies atgal, pražūsi. O jis bėga išsigandęs. Pasiėmė žmoną, dvi suaugusias dukras ir žmona ištinka sentimentai.
galbūt klausė tą mūsų lietuvišką eurovizinę dainą, kuri tiesiog privertė ją susidryginti ir pasižiūrėti atgal dėl tokio baisumo dainos gal. Bet jinai pasižiūrėjo atgal, oi, kaip žūsta mano miestas, kaip žūsta mano svajonės, mano sagės ir mano auskarai, mano klipsiukai ir mano suknelės, visos pražuvo. Ir staiga jinai pavirto druskos stulpų ir pražuvo. Pabėgo nuo ugnies, pavirto druskos stulpų. Žvalgėsi atgal. Asmeninis sprendimas. Individualus sprendimas. Jėzus sako, mes negalime priimti sprendimo už kitus žmonės. Aš negaliu priimti sprendimo už kitą asmenį. Aš negaliu priimti sprendimo už savo sutuoktinį, už savo vaikus, už savo tėvus. Aš negaliu už savo artimuosius draugus miesto, už miesto žmonės negaliu priimti. Už tautą. Aš sprendimą galiu priimti tik už save, asmeninį. Santykis su Dievu, patekimas į karalystę, Kristaus atleidimas, nauja tapatybė kaip krikščionio ir išganimas suteikiamas asmeniškai. Mes Kristų patikim, mes jam savo gyvenimą atiduodam, į krikšto vandenį žengiam, komunijos taurę keliam asmeniškai, individualiai ir mirsime asmeniškai, individualiai. Regėsime savo kurėją ir atpirkėję akis į akį asmeniškai. Negalim to padaryti kažkaip kolektyviai, nusimuilinę arba įsiterpę į kažkokią tai grupę. Todėl Jėzus sako, 34 eilutė, tą naktį dviese miegos vienoje lovoje ir bus vienas paimtas, o kitas paliktas, dvi malt drauge ir viena bus paimta, o kita palikta, du bus laukia ir vienas bus paimtas, kitas paliktas. Žiūrėkit, žmonių likimas išsiskirs darbe, lauke, net šeimoj. Ir Jėzus čia suteikė dramos, jis suteikė įtampą, jis kūrė įtampą klausytojams savo mokinę. Tiems, kurie seka paskui jį, tiems, kurie nori būti jo mokiniai, kurie nori patikti jam, kurie pamilo Kristų. Jis sako, aš noriu, kad jūs būtumėte šito įtampą, noriu, kad jūs taip pat suvoktumėt ir patirtumėt. Todėl kvietimas tikėti Evangeliją yra asmeninis, į tave kreipiasi Kristus. Ir klausia, kaip tu? Ir negali darytis, oi karočia, aš čia šitas, ne, bet mano šeima, aš nebuvau nepripratęs, nežinau. Ne, tu turi spręsti už save, kiekvienas atsakingas už savo sielą. Už kitą neapsispręsi. Taip, tai svarbu padaryti trumpą intarpą ir pasakyti, kad jeigu mes tampam Kristaus mokiniais, jeigu mes sekam paskui jį ir tampam jo bažnyčios dalim, Dievas mus duoda dovanas ir atsakomybės, kad mes rūpintumės vieni kitais, kad nebūtumėm susitelkę į save egoistai, kurie galvojam tik apie save dieną naktį ir rūpinamės tik savim, savo gerovę ir savo išgelbimu, bet kad mes rūpintumės ir kitų išgelbimu ir pastarautume kitų sielos išgelbėjimui. Mes prisegdinami Kristaus skelbti tiesą, mokyti, barti, auklėti, taisyti Jėzui Kristuje. Bet sprendimą padaro vis tiek žmogus. Ar priimti pamokymą, tiesą, taisymą, barimą, auklėjimą, ar nepriimti. Prisiminkim Loto situacijoje. Jis buvo jo dėdė Abromas, kuris prieš tai, prieš įvykstant šitam teismui, meldėsi ir vėl meldėsi Dievui prašydamas pasigailėjimo Lotui ir Sodomai. Sodomai ir Loto šeimai. Jis meldė ir prašė, Dieve būk maloningas, Dieve būk maloningas, Dieve būk maloningas. Taigi, nėra taip, kad mes tik tai į save turim būti susitelkę. Asmeninė atsakomybė ir rūpestis kitais, bet mes priimam sprendimą patys už save. Taigi, kvietimas tikėti Evangeliją yra prioritetinės skubos ir tvarkos klausimas. Negalim atidėliot, nes nežinom, kaip ir kada viskas pasibaigs. Kai girdime Evangelijos žodį, turime jį atsiliepti, reaguoti rimtai. Nedidėliot paskutiniam laikui, kažkokiam tai kitam laikui, paskesniam laikui. Nenstumti kažkur vėliau, nedidėlioti sprendimų ir taip toliau. Mes gundami tai daryti. Bet Evangelija sako, ne, nesuklysk. Ir čia žiūrėkim,
Mes kartais galvojam, o, aš pasvarstysiu tarpušventį, kai jau bus kalėdos visos pasibaigę ir taip toliau. Per atostogas, vat, tada, kai ilsėsiuosi. Vat pensija man tas laikas bus, kai aš tikrai tai, vat, galėsiu Dievui skirti daugiau pasvarstyti, kai Jėzus pasakė ir taip toliau. O, fainai. Tu labai nebibliškai mastai. Mes linkę atidėlioti. Ir paskui įsitraukę į darbų rūpešius, mes visai pamirštam. Viskas mums išnysta. Tampa migla ir neaišku tai, ką kalbėjo Jėzus. Ir čia žiūrėkim. Kaip kalbam apie skubotumą priimti Evangelijos žodį. Čia kalbam viena vertus apie įžengimą į karalystę, apie Kristaus priėmimą, apie sielos išgelbėjimą. Tai labai svarbus momentas. Bet lygiai ir visa mokinystė. Mes galime būti, ir bažnyčia yra linkusi, Dievo tauta linkusi taip nutukti, taip susenti anksčiau laiko, kad jinai sako, o, aš jau meldžiausi atgilos maldą, aš jau pakrikštytas, aš jau tiek metų dalyvauju komunijai, kad man nieko čia naujo nebepasakys. Ir kai skamba pamokymas, kai skamba Dievo žodis, mes abejingai, lietai, vangiai, ieškodami prieštaravimo, pažinimų dalykų, mąstydami, kokie pavyzdžiai gali būti kitokie, nenorim atgailauti, nenorim gyvenime keistis, nes turim tūkstantį pasiteisinimų. Kodėl mes turim gyventi savo, kodėl mes neturim atleisti tam, kuris mane nuskriaudė, kodėl neturiu mokytis svetingumo, kodėl man nereikia ugdytis maldingumo, nes dabar laikas toks nepaprastas mano gyvenime. Kodėl nuolankumo ir klusnumo pamokos man dabar neaktualios, kad lavintis dosnumą, ne, čia matyt, jie vat, apie tą projektą kalba, dėl to ir kalba apie tai, kad reikia lavinti dosnumą. Aš manyčiau, kad ne tik įžengiant į karalystę, bet būnant karalystėje mes esame pašaukti būti labai atidus klausytojai, nes mus išneš iš balno. Paulius rašo laiške romiečiam. Ako, Dievas nepasigailėjo prigimtinių šakų, nepasigailėjo Izraelio. Ir jį nukirto, kad jis sodintų pagonis. Nemanyk, kad tu geresnis. Tu dar blogesnis. Tu skiepė tą pagonišką šakelę. Neduosi vaisiaus. Šnios tave lauk. Negalvok apie save, Paulius sako. Įspėja apaštalas Paulius. Sakyčiau, gazina, šiurpina tuos, kurie skaito. Taigi valgymas, gėrimas, santoka, tuokimas, pirkimas, pardavimai, sodinimai, statybos kažkaip tai veikia mūsų gyvenimą taip, kad jos nori tos idėjos mintis, ta realybė nori nusmelkti Dievo žodį, nori atstoti pirmą mūsų gyvenimo vietą ir Evangeliją padaryti tokia labai reikšminga antra vieta, labai reikšmingų gyvenimo dalykų, tačiau numeris du, šiuo etapu trys. Bet šiaip patenka į top penketuką, paskui dešimtuką, o paskui tampa tokiu gyvenimo gražiu atributu. Tai jo, jeigu Jėzaus žodžiai skamba kaip kokio antikos mokytojo žodžiai, kuris jis pasakė prieš 2000 metų, pasaulis nesugriuvo iki tol, negi sugrius ir dabar. Kartais mes taip galvojam. Bet Jėzus sako, ne, taip nėra gerai. Mano mokiniai, mano bažnyčia tokia neturi būti. Jūs turit būti labai dėmesingi tam, kas yra skelbiama ir daroma. Kas stengsis išgelbėti savo gyvybę, 33 eilutė, tas ją praras. Kas ją praras, tas ją atgyvins. Taigi mes gyvenime esame tarsi skatami pasirinkti, įvertinti, ant ko pastatyti. Klausom Jėzaus žodžių ir galvojam, ko klausyti, ar Jėzaus žodžių ir jisai čia kalba galutinį išmintį, ar realybė ir tikrovė, kurioje mes gyvenam. Ir galvojam, ant ko statyti. Britanijoje yra labai populiarios yra žirgų lenktynės. Žinot, kartais ten su tom senoviniam skribelėm žiūri karalienė, žiūrėdavo, kol buvo gyva ir visi karališka šeima. Ir ten visi žmonės ateina ir švenčia ir stato už žirgus, nes ten bėgs, ten jie žiūri statistiką ir panašiai. Tai jeigu mes neklausom Jėzaus žodžių,
Tai mes panašus į tuos, kurie išsirenkam nudvėsus į seną kokį bestimpantį kuiną ir sakom, jis laimės. Ir jis įpusėjęs varžybas ištiesė kojas ir pakrato kanopas. Ir tiesiog jis miršta, jokių šansų nėra jam laimėti. Jis pastimpa. Ir mūsų visas statymas naina šūnant adegos. Aš žinau, aš pasitikiu savim. Jungtinėse valstijose vyko prezidento rinkimai ir kandidatė į Amerikos prezidentus surinko $1.5 milijardo aukų. Jos fondas, rinkybinis fondas buvo $1.5 milijardo. Surinko ten labai greitai. Biškis skolų liko, bet $1.5 milijardo. Tai rekordinė suma. Niekad Amerikos rinkimų istorijai nebuvo tiek paukota pinigų vieno kandidato rinkiminė sąskaita. Politikai, visuomenės veikėjai, po užvaizdės, lipo ant bačkos, aukoja pinigus, lipo ant bačkos, pasisakė už kandidatę, ten oponavo, žemino oponentą ir taip toliau, agitavo prieš jį. Viską pastatė ant pusimos prezidentės, išleido pinigus ir jį pralaimėjo. Va. Pastatė viską neteisingo žmogaus. Ir dabar reikia gyventi kažkaip tai, reikia kažkaip elgtis. Lietuva irgi pastatė viską, dabar reikia sakyti, o kažkaip mes dabar kalbėsim su išrinktuoju prezidentu. Padaryta klaida. Jėzus kalba mums tiesą ir sako, klausyk, kas tau kalba. Jei tiki manim, jeigu tu galvoji, kad aš esu viešpas ir dievas, jeigu aš esu karalystė, klausyk atidžiai, būk išmintingas, statyk ant teisingo žirgo, pasirink teisingą kandidatą. Laikykis tos tiesos, kuri tave išgelbės, o ne kuri atrodo įtaigi. Mes galvojam, bus dar laiko pasitvarkyti. Prisimena, 2019 metais į Maskvą nusileido avariniu būdu lėktuvas ir jis užsidegė. Ir atsidarė greitai duris ir žmonės turėjo bėgti. Man atrodo, pro priekinės duris turėjo bėgti. Bet kai kurie žmonės pagalvoja, aš planšetinį kompiuterį turiu bagažę. Jie pradėjo traukti savo bagažą. Traukti ir neleido kitiems žmonėm įtraukę, ėjo. Kažkas išsitraukė su lagaminais ir 10 žmonių sudegė lėktuvė dėl to, kad kažkas galvojo, dabar ir laikas pasirūpinti savo turtu. Ten mano striukė nauja yra, nu žinai, gailas striukės. Ir pirštinė žeminės, dabar išėjusi žiemą šaltą. Ir taip toliau. Fatališkos pasiekmes. Daugelį metų pastorius Genadijus Machnenko Mariupolį mokė, drožė iki nuobodumo tikinčiuosius. Jie gyveno rytiniai Ukrainos pakrantėje, prie Zovo jūros. Ir Rusija nuolat apšaudėjo nuo 2014 metų. Ir jis sako, klausykit, greičiausiai Rusija smoks. Tik laiko klausimas kada. Dėl to mes turim būti pasirengę. Turėkit susikrovę būtinus daiktus. Turėkit pasiemę dokumentus, kad jie būtų sudėti. Išsigryninkit pinigų. Bent kažkiek, kiek turit. Bačkoj turėkit saliarkos, dizelino arba benzos, su kuo ten varoma tavo mašina, garažė laikykis, turėk sukauptą dalyką. Nes jeigu ateis tokia diena, kad tu būtum pasiruošęs dėl savęs, dėl savo šeimos ir dėl artimųjų. 2022 metų vasario 24 dieną, 5 valandą ryto, ruoštis jau buvo per vėlų. Nes plataus masto karas prasidėjo. Jėzus mums visiems sako, kad Evangelija yra vienintelis būdas mums išgelbėti savo gyvybę. Jis yra vienintelis būdas, kaip mes patenkame į amžiną Dievo karalystę, kaip atleidžiamos mūsų nuodėmes, kaip Dievas padaro mūsų savo sūnumis ir dukromis. Jis beldžiasi į mūsų širdį, į mūsų sąžinę, tyliai ir ramiai ir sako, netidėliok. Primk labai rimtai tą žinę. Visą laiką, ne tik pirmą sykį savo gyvenime, kas esminiai svarbu, bet nuolat, nuolat ir nuolat. Primkim tą žinę asmeniškai, individualiai. Primkim kaip patį svarbiausią ir aukščiausios skubos klausimą. Ir Jėzus sako, kaip žaibas tvykstelės iš dangaus apšviečia visą dangų, taip mano ateimas vieną dieną bus akimirka.
Ir Dieve padėk, kad mes būtumėm pasiruošę. Šventoji dvasiai galing, kad mes būtumėm priėmę teisingus sprendimus. Kad mes būtumėm dvasinę prasme, paruošę savo dokumentus. Kad mes turėtumėm sukaupę teisumo vaisių savo gyvenime. Ir kad mūsų gyvenimas būtų vedamas Dievo žodžio ir Kristaus Evangelijos. Pakilkim maldai. Dangiškasis Tėve, mes dėkojame Tau, mūsų Dieve, kad Evangelijos žinia mus kviečia kartais tokiam nepatogiam pamokslui, ne tokia patogia ir malonė žinia, bet mus kviečia labai rimtai klausytis Kristaus Tavo žinios. Evangelija neteina kaip šou pasaulio kažkoks įvykis ir renginys, kuris sukelia fejerverkus, bet kreipiasi mūsų sąžinę ir širdį. Ir kviečia mus atgailauti ir tikėti. Ir gyventi taip visą gyvenimą. Padėk mums viešpatie būti nuolankiais. Padėk mums asmeniškai taip mąstyti kiekvienam iš mūsų. Galbūt kažkas mūsų tarpė dar neturi taikos ir ramybės su tavim ir jei mirtų, nežino, kas nutiktų jo gyvenime. Duok tam žmogui gelbstinti tikėjimo užtikrintumą, kad jisai turėtų taiką ir ramybę su tavim. Visiems kitiems mano broliams ir sesėms viešpatie duok tą drebančią ir jautrią širdį, kuri klauso tavęs viešpatie. Nori sekt paskui tave ir klauso tavęs. Netidėlioja žinios aktualumo ar svarbumo paskesniam laikui, tarpušvenčiui, atostogoms ar senatvei. Ne. Tai, ką tu skelbi, tai, ką tu kalbi, savo mokiniams yra pirmos svarbos klausimas. Viešpatie, pašventink mus, įgalink mus iš savo malonės. Per Kristų. Amen.